Sveiki, esu Ingrida Mereckaitė Kušleikė, papasakosiu Jums apie kompetencijomis grįstą pamoką. Kompetencija yra veiksmas, kai mes atliekam kažkokią procedūrą, remiantis žiniomis, įgūdžiais ir vertybinėms nuostatomis. Kompetencijos susideda iš tam tikrų sandų, kurie būtent pasufleruoja, į kokį procesą yra orientuojamasi. Šitas bendrų programų atnaujinimas yra ypatingas tuo, čia yra skiriamos pagrindinios 7 kompetencijos, kuo skiriasi nuo praeitų bendrųjų programų, kad anksčiau turėjom bendrasis ir dalykinės, tai lieka tos pačios kompetencijos, tik jos yra aktualizuojamos kiek kitaip ir vadinamos kitaip. Tai dabartinėme atnaujintų bendrųjų programų kontekste yra skiriamos pagrindinės 7 kompetencijos – pažinimo, pilietiškumo, kultūrinė, komunikavimo, kūrybiškumo, skaitmeninė ir socialinė emocinės sveikos gyvensenos kompetencijos. Nors kompetencijos yra skirtingos, jos be jokios abejonės turi turėti vienodą arba bent jau panašią raišką. Labai svarbu, kad savo mokyklos bendruomenėje padiskutuotume apie kompetencijos, jų ugdymo būdus, metodus, priemonės. Be jokios abejonės, kompetencijų raiškos aprašai jums gali padėti suvienodinti požiūrį ir vertybinės nuostatas būtent į kompetencijų ugdymą. Atnaujintose bendrosiose programose ypatingas dėmesys skiriamas kompetencijų ugdymui. Nors šis reiškinys Lietuvos švietimo bendruomenė nėra naujas, tačiau jis yra ypatingai svarbus. Mes einame link aktualių dalyko žinių. Kai mokomės dalyko, dažnai keliame klausimą, ką, kas yra turinys, tačiau šiame kontekste svarbu kelti klausimą, kaip yra mokomasi dalyko žinių. Būtent kompetencijos žiniom suteikia veiksmą, kuris įprasmina mokymasi. Dažnai girdime klausimus, kaip dažnai ir kokias kompetencijas ugdyti per įvairių dalykų pamokas. Tai visas kompetencijas ugdome per visų dalykų pamokas. Be jokios abejonės, kai kurioms kompetencijoms aktualumą ir temą padiktuos bendroji programa, galbūt jūsų gyvenamoji aplinka arba įvairūs mokyklos renginiai. Labai svarbu turėti nuostatą ir supratimą, kad visos kompetencijos yra vienodai svarbios, tačiau jų intensyvumas ir prioritetas kiekviename dalyke gali skirtis. Duosiu keletą kompetencijų ugdymo pavyzdžių. Kai gamtos mokslų pamokose norime ugdyti komunikavimo kompetenciją, galima rinktis pranešimo kūrimą įvairią tematiką, tiek apie Lietuvos žymius mokslininkus, tiek gyvosios, negyvosios gamtos temas. Arba fizinio ugdymo pamokose galima ugdyti socialinę emocinės sveikos gyvensenos kompetenciją, kai orientuojamės ne tik į pratimo atlikimą, bet aptariame, kaip tuos pratimus galima panaudoti kiekvieną dieną, kaip juos galima stebėti ir atvesti iki dienotvarkės planavimo ir kūrimo. Dar vienas pavyzdys, tai būtent matematikos pamokoje galima ugdyti kūrybiškumo kompetenciją, kai mokiniai, keldami probleminį klausimą, tyrinėja, generuoja idėjas, kaip tą problemą spręsti. Problemos sprendimo būdai gali būti susiję su duomenų rinkimu, statistika, skaičiavimus, duomenų pateikimu. Kompetencijos pamokoje yra ugdomos per aktyvę veiklą. Kompetencijų ugdymas vyksta tada, kai mokiniai analizuoja, palygina, gretina, nustato esminį informaciją, kuria pranešimus, aptaria sukurtus objektus, sukurtus projektus, planuoja savo veiklą. Būtent mokytojų pozicija yra įgalinti mokinių aktyvę veiklą ir mokinių aktyvę veiklą sieti prie dalyko gebėjimų. Būtent tokiu būdu teorinės žinios įgaus prasme ir praktinius pavyzdžius. Kompetencijų ugdymas neatsitiks savaime. Kompetencijų ugdymą būtina planuoti. Pirmiausia, mokytojai jį planuoja ilgalaikiame plane, numatydami bendrosios programos temas, ugdomus pasiekimus, tuomet yra dėliojamos kompetencijos. Be jokios abejonės, kompetencijų planavimas vyksta ir pamokoje. Pirmiausia, kompetencijas koduojame mokymosi uždavinyje. Nuosekliai sistemingai ugdydami kompetenciją visos veiklos metu gali jos įsivertiname ir aptariame ne tik pasiektą galutinį rezultatą, bet ir procesą, kurio metu jo siekiame. Kompetencijų įsivertinimą reikėtų organizuoti kompleksiškai, keletą skirtingų būdų.
Kai kompetenciją ugdome pasirinktą laikotarpį, renkame mokymosi įrodymus ir vėliau pateikiame grįžtamą ryšį apie kompetencijos raišką. Kitas būdas, kai mokymosi uždavinyje koduojame kompetencijos ugdymą, būtent tos pamokos metu kompetenciją įsivertinti formuluojame atskirą kriterijų. Jei mokiniai tą pamoką dirbo bendradarbiaudami, atskirų kriterijų įsivertina bendradarbiavimą. Jei mokiniai kūrė produktą, plakatą, planą, atskirų kriterijų įsivertina jų sukurtą kūrinį. Tai leidžia stebėti mokinių pasiekimų pažangą ir jų asmenybės ugdį. Patarimas numeris vienas. Mėly mokytojai, neugdykit visų kompetencijų vienos pamokos metu. Planuokite kompetencijas, grupuokite kompetencijas. Būtent tokiu būdu jūs pajusite džiaugsmą ir malonumą veikloje. Mokiniai galės mokytis ir ugdytis lėtoje aplinkoje, kuri nėra orientuota į skubą ir tik į programos įgyvendinimą. Patarimas numeris 2. Gerdami kavą su savo kolegomis, kalbėkitės apie kompetencijas, vienodinkite savo požiūrį kompetencijų ugdymą. Juk mokykloje ugdome tuos pačius mokinius ir būtent kompetencijos yra bendras vardiklis, kuris padeda sujungti skirtingų dalykų žinias ir gebėjimus, atnešti juos iki realios gyvenimiškos patirties, pritaikyti juos čia ir dabar. Trečiasis patarimas. Kompetencijų ugdymui reikia laiko. Po vienos pamokos nereikia tikėtis išugdytos kompetencijos. Kompetencijų ugdymas nėra įvykis, kompetencijų ugdymas yra procesas. Ačiū Jums, sėkmės!